Sveiki, mano vardas yra Sanata, esu 7 žvaigždžių konsultantė iš Lietuvos. Mano šeima, 2 mažamečiai vaikai ir vyras, kompanijos Tiems Biocinką vartoja nuolatos. Ne tik kaip kokybišką priedą prie maisto, bet ir vaistą nuo visų ligų. Biocinkas puikiai malšina gerklės skausmą, mažina temperatūrą, stabdo nosies tekėjimą, stiprina imunitetą ir apsaugo nuo šių laikų siaubo, tai yra meningokoko infekcijos. Aš rami, kai šis produktas yra su manimi. Beje, biocinkas gerina mano odos, plaukų, nagų būklę, padeda būti jaunai ir susilaukti vaikų. Ačiū kompanijai Tiems už produktą visai šeimai.